Sveiki, ar ten švenčiam, beldžiuosi su trumpu priminimu. Mes ieškom, kuo pradžiugint tuos, kuriuos mylim, kaip parodyt, kad mylim, ir dažniausiai nueinam į kažkokius lėkštus dalykus, kurie kainuoja dalykų, nors nėra tokie brangus. Kažkaip noriu padrasint, nenusipigint ir nenusivertint. Tai, ką galime ištraukti širdies, neskubaus laiko, įsiklausimo, empatijos, pasivaikščiojimo, bendro juoko, bendrų pasipasakojimų. Tai yra tos tikros dovanos, kurios pasotina širdį ir priartina kalėdas, o tie visi kiti dalykai gali būti kaip dekoracija, bet tik dekoracija. Tai labai linkiu neįsidurti, neapsigauti, kad po tomis dekoracijomis būtų tas susitikimas su Dievu, kuris gimsta tarp mūsų, veikia tarp mūsų, mus mylėdamas ir mus vesdamas.